Lenkijos technikos universiteto studentai papuošė savo fakulteto fasadą milžiniškų šviesos diodų laikrodžių. Kiekviename liko pavidalo lange prie stiklo ratų pritvirtinta po 120 mėlyno, žalios ir raudonos spalvų diodų. Pamačius šį laikrodį sunku suprasti, kas tai – dekoracija ar modernus technikos stebuklas. O ir valandas jame suprasti nėra taip lengva, nes jos rodomos dvejetainė sistema. Tačiau šone yra ir paprasti, visiems suprantami skaičiai. 18 liko formos langų skirtingos šviesos. Šviesos rodo skirtingą informaciją. Žalia spalva – valandas, mėlyna – minutės, raudona – sekundės. Laikas programuojamas naudojant Bluetooth technologiją ir kompiuterį, taigi valdyti jį nėra sudėtinga. Šis projektas buvo kuriamas 3 metus, nuolat ieškant būdų, kaip pigiai ir efektyviai apšviesti langus. Galų gale buvo pasirinktas būtent šis principas, nes jis, kūrėjų teigimu, ekonomiškiausias.